Stengsiuosi būti labai pozityviu, nes kas belieka, atvirai pasakius, nes jeigu akcentuojamasi dalykai yra, kurie yra būtina padaryti ir mes jų nesugebame padaryti visų rungtynių metu, ką labai akcentavomės, kad jeigu mes norime laimėti su Lietuvos rytu, mes negalime jiems leisti net priartėti iki panašaus skaičiaus atkovotų kamuolių puolime, bet jie tą skaičių pasiekė ir kaip sakau, skaudžiausia, kad pasiekė tada dar, kada buvo svarbiausias momentas. Du žaidėjai žiūri į kamuolį ir vienas tikisi, kad vienas paims kitą. Antras dalykas, nu, labai sudėtingai, faktas taip, čia yra mano trenerio darbas ir manau, man reikia mokyti ir mes mokomės, žiūrim, bet vis kartais paimam ir sugrįžtam į tuos dalykus, kurie yra profesionaliam sporte kaip automatiniai labai aiškus ir nu, sunku suvokti paprasčiausiai, kai minutės per traukėlės metu yra pasakyta, kad yra dabar 2:50, mes turime dvi pražangas, jie žaidžia maži, mes keičiamės, neleidžiam mesti tritaškių, veržiasi, darom baudą. Manau, nėra sudėtinga tai padaryti. Mes nesugebame padaryti 3 kartus baudos, jie išmeta 2 tritaškius ir 1 lejepą, o sugebame baudas padaryti tada, kada jie eina mesti iš po krepšio, ar dar anksčiau dar padarydami nesportinę. Tai, nu, to negalima būti, tu turi lošti, jeigu nori laimėti prieš Lietuvos rytą Vilniuje, tu turi žaisti solidžiai, tu turi žaisti protingai ir negali turėti tokių atkarpų, kaip mes turėjome. Taip kad, na, tiek. Norėjau trumpai pozityviai, išėjau ilgai. Bus klausimų, treneri? Amari Johnsonas pirmoje pusėje buvo geriausias komandos žaidėjas, rezultatyviausias, kuris dingo antroje pusėje komandos. Žiūrėjome matchupus, su kuo jie žaidė. Truputį stengiamės prisitaikyti prie jų, nes jie stengiasi atakuoti jį, taip kad, nu, daugiau rėmėmės kitai žaidėjas. Čia nebuvo problemos. Treneri, ką matote, paskutinė taktika, kaip yra 6 ryto žaidėjai buvo vienu. Nu, man pabaigoje iš vis labai yra, man kai kurie momentai yra sunkiai suvokiami, nu, ta prasme, aš, nu, ir ne tik šitose rungtynėse, ir kitose žiūrim, taigi savo ar analizuojam ir taip toliau. Stengiamės būti labai pozityvus ir su teisėjais ir bendrauti ir taip toliau viską, tačiau, nu, nežinau, čia jau teisėjų reikėtų klausti. Aš nežinau, kaip ten yra tiksliai. Ar teisėjas turi rūpintis tuo, kad yra komandos 6 žaidėjai ir paprašyti išeiti iš aikštelės, aš nežinau. Taip pat kaip, nu, su paskutiniu momentu su bauda prieš Loganą visi suprantam. Ta bauda, taip. Prašyta buvo labai ilgai, spaudoj, tai prašyta, prašom, turit momentą ir išprašytas yra. Tas momentas dabar jau, gal neturėsit apie ką rašyti. Kaip įvertintumėt vis tiek, nuėjai metai visi mėgsta daryti apibendrinimus, kaip vertintumėt tą pirmąją sezono dalį LKL čempionatą? Labai banguotas ir sudėtingas, taip galima pasakyti, todėl kad sezono pradžia buvo be galo sudėtingi, nes kai kurie žaidėjai atvyko ne tokios sportinės formos, kokie privalo atvykti profesionalų sportininkai. Turėjom laiko skirti daugiau tam, tą atsiliepė mūsų blogam startui. Fiziniam pasirengimui turėjom skirti daugiau, atsirėmė mūsų. Visas planavimas, kaip sakau, nuėjo šuniui ant uodegos, kai buvo pakeisti rungtynių datos, likus kažkiek tai laiko labai mažai, taip kad, nu, daug tokio nesusipratimo, tokios patirties blogos, bet blogiausiai, kad žaidžiame sezoną beveik įpusėjame sezoną, bet turime didžiausią problemą 3-oje pozicijoje ir turim problemų su žaidėjais, nes kartais treniruojamės 8-ese, tai manau, žaidžiant 2 frontais tai yra be galo sudėtinga ir laikyti tą krūvį ir tuo pačiu būti konkurencingam ir Europoje, ir Lietuvoje. Labai sudėtingas, labai banguotas, taip galima pasakyti. Ko reiktų pagerinti, tas trečias numeris padėtų, ką reikia dar padėti? Vienareikšmiškai reikia žaidėjai, kad sugrįžtų po traumų rotacijoje, nes pas mus, nu, truputį išsikreipia kartais tas žaidimas, kai atsiranda problemų su baudomis. Ir kitas dalykas, atsiranda nuovargis. Ir čia, nu, viso sezono metu neįmanoma išlaikyti formą gerą,
jinai truputį tokia vaikščiuojanti yra, bet mes turėdami tokią mažą rotaciją dabar mes neturime to laiko, kada truputį tas baterijas įkrauti, kažkiek tai skirti laiko tam. Tai čia yra didžiausia bėda dabar.